Būkite pasveikinti šį ketvirtadienio vakarą prisijungę prie Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio rungtynių tiesioginės transliacijos iš Saulės miesto Šiaulių ir čia Šiaulių. Rungtynėse prieš Utenos klubą Kos Millerio perdavimas ir vėl gera Varno pagalba komandos draugui, perimtas kamuolys, greita kontrataka, Varno geras perdavimas ir Vienas žvaigždės Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Martynas Varnas pataiko iš trijų taškų zonos. Vienas susitikimuose. Šulskis iš tolečių. Bando atsidengti, nugaliau priima kamuolį. Koks taikus metimas. Ir kokia graži tiekstanti visoje lygoje. Padaro tik 11 ir 70 klaidos, bet pratiškus. Per pirmasis 11,5 sužaistų minučių. Jūs trys taškai. Pagirės labai motivuoti šioms rungtynėms. Sederevičius blokuoja, Elmaras jau pasikarščiavo. Tikrai persistengė polime. Sabeckis smeigia tritaškį. Jūs ir turėtų ilgas rankas, Armudas dabar. Zankevičius vėl labai greitas kamuolio išleidimas ir... Vytautas Šulskis iki galo per Nemaniją Bespraditsą su pasta. Klystas Taniulis, Šulskis lengvai perima kamuolį. Na, čia šiuo atveju labiau tiktų net priešdėlis. Etiketas Lekūno sprendimas, nes pirmąją žaidimo dalyje bandėm stumdyti Sabeckį ir Elmaro. Elmaro perdavimas ir Aizija Arbudo. Tandemas padovanoja du taškus, čia geras Guščio perdavimas. Ir kaip pasikeičia Patriko Millerio, na, tiesiog ne tik kūno kalba, bet ir žvilgsnis. Sabeckis taikliai atakuoja iš toli. Eiringtonas pirmasis prie kamuolio. Tritaškis greitajame polime, taikliai pirmieji iš jo. Milleris bando centruoti iš karto prieš į dvigubą gynimą. Skersas tikslus perdavimas ir Šulskis smeigia. Elmaras. Į pasitinka Eiringtonas, Elmaro perdavimas. Savęs netaupo tose situacijose, kai komanda tiesiog nebeturi išteklių, o čia Eimantas Stankevičius. Pasiveržti pro Šulskį, neturi to gero vadinamo pirmo žingsnio. Tai blogiausias įmanomas scenarijus Šiauliam ir Patrikas Milleris. Mažina skirtumą iki trijų. Elmaras spėja išmes kamuolį ir metimas yra netaiklus. Plojai, plojai, Žydrūnas Urmanas savo auklėtinės.